Sveiki! Šiandien pakalbėsim apie tai, kaip ugdyti empatiją darbe bei asmeniniame gyvenime. Visų pirma, noriu pasakyti, kad empatiją mes jau visi turime. Iš ko tai galite suprasti? Nagi, iš paprasto pavyzdžio. Jeigu matote kitą žmogų verkiantį, kaip jūs reaguojate? Jūs tą jausmą paimate ir atpažįstate. Arba, pavyzdžiui, pamatote paveikslėlį labai susiraukusio žmogaus ir jums irgi asociacijos jau kyla, ar ne? Bet empatiją taip pat galima ir ugdyti. Ją galima turėti didesnę, stipresnę. Kaip? Visų pirma, galite įsijungti vaikišką smalsumą. Kada jis yra naudingas? Pavyzdžiui, įsivaizduokite situaciją, kai jūs su bendradarbe ar bendradarbe kažką esate susitarę ir, pavyzdžiui, sakote, kad man reikia ataskaitos labai greitai. Ir jūsų bendradarbis sako, gerai, aš ją greitai jums tau ir atsiųsiu, ar ne? Jūs laukiate pusvalandį, valandą, trečią ir žiūrite, kad ataskaitos jisai neatsiunčia. Skambinate kolegai, klausiate, kur jinai yra. Nu, jisai sako, taip, tai aš greitai tau žadėjau atsiųst, nu, tai kitą savaitę jinai ir bus. Ir ką tai reiškia, kad jūs šitoje vietoje tiesiog nesusikalbėjote, jūs neįlipote į to žmogaus batus, nepasižiūrėjote, ką jam reiškia tas žodis greitai. Tad vaikiškas smalsumas kartais gali padėti išvengti tokių situacijų. Jeigu jūs paklaustumėte, o ką tau reiškia tas greitai? Valanda, dvi, trys ir turėtumėt konkretų atsakymą. Taip pat labai svarbu yra suprasti savo emocijas. Kai seminarų metu klausiu žmogaus, nu va, tu įvardink dabar tiek emocijų, kiek žinai. Dažniausia tai būna maksimum 7-8 emocijos ar jausmai, kuriuos gali žmogus įvardinti. Tačiau jų yra daug daugiau. Tad mes turėtume plėsti visų pirma savo žodyną ir tai padės mums atpažinti savyje labai skirtingus niuansus, ar ne, skirtingas emocijas, skirtingus jausmus. Jeigu atpažinsime savo, tada daug lengviau bus pamatyti ir kitų. Trečiasis būdas ugdymo yra skirtas komandoms. Jūs įsivaizduokite, kad dirba, pavyzdžiui, pardavėjų komanda, labai dažnai turi įvairių konfliktų, nesutarimų. Net 50% juos galima būtų sumažinti, jeigu pokalbio metu tiesiog jūs paklaustumėte dar kartą, ar ne, ką žmogus sakė, ir pasakytumėt savais žodžiais tai, ką išgirdote. Tai tokia praktika yra labai naudinga organizacijų kontekste. Na, ir be abejo, yra laikas, kada empatijos ugdyti nepatartina. Tai pavyzdžiui, tada, kai jūs jaučiate įtampą, nerimą, tada mes esame labiau susikoncentravę į save, esam labiau egocentriški ir lipti į kito žmogaus batus nevisiškai norisi. Tad pasirinkite laiką, kuris jums būtų komfortiškesnis. Ir beje, ne visiems žmonėm arba ne visom profesijom empatijos ugdymas yra naudingas. Įsivaizduokite, jeigu daktaras dar labiau ugdytų savo empatiją, pjaudamas pilvą ar ne, ar darydamas kitą operaciją, na, jisai tiesiog to darbo atlikti negalėtų. Tad įsivertinkite, kiek jums jos reikia. Bet kad ugdyti patartina, tikrai taip. Ir savo patirtimi garantuoju, kad tai tikrai yra kelias į kokybiškesnį ir efektyvesnį bendravimą su kitais žmonėmis.